Labas rytas. Pas mus svečiuojasi pranciškonas tretininkas Vilniaus kongregacijos pirmininkas Edvardas Pacijauskas arba brolis Augustinas. Kažkada mes girdėdavome, kad ten kažkur užsienyje yra veikiantis vienuolynai, kur vaikšto ir šiomis dienomis tikri vienuoliai. Čia Lietuvoje pas mums tai buvo tiek svetima, kad netgi dabar, kai mes gatvėje matom vienuolį ar vienuolę einančią apsivilkusią abitu, mums atrodo tai tiek netikėta ir netgi šokiruoja. Sakykit, kodėl vienuoliai ir šiomis dienomis vaikšto apsivilkę tokį regis viduramžišką apdarą? Tai yra turbūt daugialypė. Šito atsakymas daugialypis į tai būtų. Iš vienos pusės rūbas visada įpareigoja. Mes žinome, ką reiškia uniforma, sakykim, žmogui. Žmogus su uniforma, arba šiuo atveju su vienuoliu su abitu, jis yra, deklaruoja savo ideologiją, savo pasaulėžiūrą ir liudyje. Vienuolis užsivilkęs abitą savo rūbu ir savo elgsena liudija tą idėją, kuri yra išreikšta jo reguloje arba konstitucijoje. Jinai jį verčia visada būti pasitempusiu, jausti atsakomybę, kad nesutepti šito rūbo. Turbūt toks būtų atsakymas. Kiekviena vienuolija turi savo rūbą, savo abitą. Sakykit, kuo skiriasi pranciškoniškas rūbas? Pranciškoniškas rūbas, švento Pranciškaus sukurtasis modelis, jis buvo savo paprastumu ir savo sukirpimu, jisai artimas buvo apie maišui, kurį užsimesdavo, kurį užsivilkdavo piemenis. Ir šitas rūbas, jisai pasipildo, tas piemens rūbas pasipildo virve, kuri ant kurios yra būna užmesgami trys mazgai. Tie trys mazgai turi kiekvienas savo prasme įžaduose. Reiškia, kiekvienas mazgas atitinka vieną iš pranciškonų įžadų. Klusnumo, neturto ir skaistumo įžadus. Tokie mazgai trys užsimesga ant virvės. Į abito, į vienuolio rūbą apranga įeina dar rožynas, kuris yra nešiojamas ant juostos. Taip pat užkišamas už virvės šitos, už juostos, ir jis nešiojamas kartu su abitu. Pelerina, jinai taip pat įeina į rūbą, bet pelerina, moteriško rūbo, moteriško abito pelerina būna žymiai didesnė, krintanti ant pečių, o vyro pelerina, jinai tai yra baigėsi sulig pečių platumu. Pirmojo ordino abitas turi dar kapišoną, kapucę, bet trečiojo ordino abitas šito neturi. Į pranciškono tretininko apdarą įeina būtinas nešioti. Anksčiau buvo škapleriai, kuris simbolizavo rūbą ir kuris būdavo nešiojama pastoviai, o dabar yra pakeista į tau ženklą. Jo prasme yra iš Senojo testamento paimta. Tai yra tau raidė, hebrajo abėcėlė yra paskutinė raidino raidė. Taip lyg alfa omega graiko abėcėlėje, taip tau raidė atitinka omega hebrajo abėcėlėje. Tai yra baigminis ženklas, kuris Senajame testamente reiškia išsigelbėjimo ženklą. Ši istorija yra, trumpai tariant, tokia. Ezechielio knygoje aprašoma, kada Izraelio tauta buvo Babilono vergijoje. Ir didelė tautos dalis tapo neištikima savo dievui, Jahvei. Vieną kartą pranašui Ezechieliui apsireiškė dievo angelas ir pasakė jam,
liepė, kad jis atžymėtų ištikimuosius avinėlio krauju, nubrėždamas jiems ant kaktos tau raidę. Ir šitas ženklas turėjo būti išsigelbėjimo ženklas tai daliai tautos, kuri liko ištikima savo dievui. Ezekielius pranašas, Ezekielius tai padarė ir iš tiesų likusi tautos dalis, neištikimoji dalis, buvo tą naktį pražudyta, o ištikimoji dalis išvesta iš vergovės, grįžo į Izraelį. Tai tokia. Abitu vadinasi visas šitas komplektas ar tik tai rudas apdaras? Taip, abitu vadinasi apdaras. Čia jau aš pasakoju apie bendrą aprangą visą. Pranciškonų vienuolio. Kuo skiriasi tretininko apdaras nuo pirmojo ordino vienuolio, nuo tikrojo vienuolio apdaro? Tretininko apdaras neturi kapišono. Jis yra be kapišono. Ir pagal savo nešiojimo, kaip čia žodį tą pasakyti, pagal savo panaudojimą jisai skiriasi tuo, kad tretininko apdaras yra ribotos aplinkybės, kada jį galima nešioti. Ne taip kaip pirmojo ordino, kurį gali pastoviai nešioti narys. Tretininko abitą gali nešioti tretininkas tik tai bažnyčioje ir savo įvairių renginių metų procesijose, dalyvaujant savo renginiuose. Mes dalyvaujame trečiojo Pranciškaus ordino jaunimo organizuotoje maldos dienoje, kuri vyksta Vilniuje universitete Šventų Jonų bažnyčioje. Šitokie renginiai mūsuose dar nėra dažni. Kretingos pranciškonai yra organizavę maldos dienas Kaune, Kretingoje, Vilniuje, Šiauliuose. Tačiau retas visą tai yra matęs. Todėl daugeliu žmonių mūsuose visą tai atrodo nauja ir netikėta. Taigi, katalikų jaunimas renkasi kartu praleisti dieną, kartu melstis, kartu gėdot, pasidžiaugti vienas kitu. Jie sako, mes esame stiprus, kai esame kartu. Sveika Marija, malonės pilnoji, Viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Sveika Marija, malonės pilnoji, Viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Gyventi pagal Pranciškaus dvasę reiškia sekti švento Pranciškaus idealu, tai yra pirmiausiai, kuri pasirinka mūsų siela, mūsų širdis, mūsų supratimas, mūsų protas. Be jokių nurodymų, be jokios prievartos, be jokių patarimų. Man yra daug žinoma pavyzdžių, kad žmonės, net nežinodami švento Pranciškaus gyvenimo ir jos menybės, intuityviai tiesiog spiritualistiškai prisitraukė prie tos dvasios ir vėliau tik tai jau įstojo į ordiną įpažino ir neapsiriko. Dabar, jeigu kalbėti apie kataliką, kuris savo kelią reiškia simboliniu būdu papuošė Pranciškumi, galbūt aš pasakyčiau, vis dėlto reikėtų apsigalvoti, nes paprastai trečias ordinas vis dėlto taip pat yra didžiulė ir atsakomybė. Atsakomybė prieš švento Pranciškaus dvasę, prieš rezultatus, pagaliau prieš virš 200 šventųjų ir palaimintųjų, kuriuos turėjo Pranciškono pasauliečio ordinas. Juk žinome, kad Pranciškono pasauliečio ordinas jungia apie virš 3 milijonus žmonių visame pasaulyje. Tai yra pagaliau ir atsakomybė ir prieš save, ir prieš tikėjimą, ir prieš tautą. Galiu pasakyti, kad lietuviui švento Pranciškaus dvasia yra nepaprastai artima savo neturto, paprastumo, kuklumo, įsikūnijimu. Vienai par kitaip, daugiau ar mažiau, tai solidarizuojasi ir telpa į kuklaus lietuvio žemdirbio šviesią, dvasingą pasaulėjautą ir pasaulėžiūrą. Neatsitiktinai iki 40 metų Lietuvoje buvo priskaičiuojama virš 50 tūkstančių
tretininkų arba švento Pranciškaus pasiekėjų pasaulyje. Pranciškus iš Asyžiaus buvo turtingo pirklio sūnus, svajojo apie riterio šlovę. Po nesėkmingo karo grįžęs namo, išgyveno didelį vidinį lūžį. Nutraukė ryšius su viskuo, kas lygi tol darė jam gyvenimą prasmingų ir visiškai atsidavė Dievui. Netoli Asyžiaus esančioje bažnytėlėje jis suvokė, kad Dievas įkviečia į dvasinį bažnyčios atnaujinimą. Atnaujinimo pagrindu turi būti evangelinis gyvenimas neturte ir apaštalavimas Kristaus bei jo mokinių pavyzdžių. Iš pradžių Pranciškus buvo dažnai išjuokiamas ir nesuprastas. Vėliau pradeda atsirasti norinčių jo sekti. Ir galų gale, šventasis Pranciškus tampa trijų ordinų įsteigėjų. Mažesniųjų brolių ordino, šventosios Klaros seserų ir tretininkų. Šiandien, kaip suprantu, tapsi vienu iš trečiojo Pranciškaus ordino narių, jo. Šiandien bus tavo įvilktuvės. Sakyk, tau kaip tikinčiam žmogui, ką tai reiškia, kaip tikinčiam jaunam katalikui, ką tai reiškia tapti trečiojo ordino nariu. Kuo dabartinis tavo gyvenimas skirsis nuo, tarkim, vakarykštės dienos? Aš net nežinau, kaip pasakyti. Gyvenimas šiaip jau dėl to labai nepasikeis. Gal tiesiog tapsi nuoširdesniu, kitiem žmonėm atidesniu. Bet aš tikiuosi, kad vis tiek gal ką nors pasikeis. Jeigu pasikeis, tai gerą pusę tik tai. Sakyk, ar turėjo tavo sprendimui tapti Pranciškaus ordino nariu draugai, tavo draugai? Ne, draugai neturėjo labai įtakos. Šią įtaką padarė šią vasarą va buvusi stovykla Giruliuose organizuota irgi Pranciškono ordino. Ir ji mane visai labai pakeitė. Aš ją važiavau grinai prie jūros, pailsėti kažką tokio. Bet kai aš pamačiau ten susirinkusių žmonių dvasę, gal ir ne visų dvasę, bet ir kitų stengimasi įjaukti į ją, tai aš tikrai supratau, ko iš manęs Dievas nori. Šis renginys vyko Lietuvos jaunimo globėjo Šventojo Kazimiero dieną. Gatvėje jau vyko Kaziuko mūgė, taip pat jaunatviška šventė. Pranciškus Asyžietis, pats palikęs visą savo turtą, nedrabužius atidavęs tėvui, radikaliai pakeitęs visą savo gyvenimą, to paties reikalavo ir iš savo sekėjų. Pirmasis mažesniųjų brolių ordinas iš pradžių gyvavo kaip elgetaujantis ordinas. Išskyrus vieną rūbą neturintis absoliučiai jokio turto, išsižadėję šeimos gyvenimo ir atsidavę vien tik evangelijos vykdymui, atgailai ir apaštalavimui. Ordinas sparčiai augo ir netrukus Pranciškui iškilo problema, žmonės jo klausdavo, kaip vykdyti evangeliją ir siekti išganimo tiems, kurie jau turi šeimas ar turi tokias pareigas, nuo kurių priklauso kitų žmonių likimai. Taip praėjus 12 metų nuo veiklos pradžios, Šventasis Pranciškus įkūrė trečiąjį pasauliečių ordiną. Iš pradžių jisai buvo vadintas atgailaujančių brolių ordinu. Jo nariams nebuvo būtina apleisti gyvenamąją aplinką, pasaulietinius uždavinius, tai yra profesija. Nebuvo būtina apleisti gyvenimą santokoje. Įžadai duodami tie patys, neturtas, skaistybė, klusnumas. Tačiau jie suvokiami kiek švelniau nei pirmajame ordine.
Trečiojo ordino gyvenimo principai, kurie netiek reikalavo iš žmogaus, kiek teikė pagalbą, buvo primtini to meto tikintiesiems, trokštantiems giliau suprasti savo vietą bažnyčioje. Galima spėti, jog Trečiojo ordino idėja turėjo didžiulę įtaką istorijoje. Jam priklausė įvairiausių luomų žmonės, miestiečiai ir kaimiečiai, riteriai ir valdininkai, kunigai ir net popiežiai. Karalių tretininkų tarpe buvo tiek daug, kad ordiną praminė karališkuoju. Galima tik stebėtis, kokius pėdsakus pasaulio kultūroje yra palikęs Trečiasis ordinas. Pranciškonais tretininkais buvo Mikelandželas, Rafaelis Dantė, Guno Listas ir daugelis kitų korifėjų. Pranciškonų ordinas kūrėsi kaip elgetaujantis ordinas. Kokia dabartiniai visuomeniai ordino veikla? Nu, turbūt, kaip sakoma, du kartus į tą pačią upę niekas neįbrido ir keičiasi gyvenimas, keičiasi jo sąlygos, keičiasi reikalavimas ir visuomenė. Šiuo metu būtų turbūt neprotinga ir galbūt netgi žalinga, jeigu mes statytume tuos pačius reikalavimus, kaip, sakykime, Šventasis Pranciškus, kuris reikalavo atsisakyti maisto rytojaus dienai, imti tik tiek, kiek galima suvalgyti šiandien, arba visiškai nepripažinti pinigų ir neturėti pastogės. Nu, čia jau buvo pirmajam ordinui pradžioj toks reikalavimas. Taip kad mes gyvename realiose sąlygose ir turime taikytis prie realių galimybių. Tai yra mūsų neturto įžadas, jisai toksai yra. Žodžiu, jeigu aš teisingai suprantu, tie jaunuoliai, kurie šiandien priims įžadus, kurių įvilktuvės šiandien bus, jie ne tik galės, bet ir privalės įgyti kažkokią profesiją ir aktyviai dalyvauti visuomeniniam gyvenime. Teisingai supratau? Be jokios abejonės. Tai yra mūsų ir Trečiojo ordino veikloje šitas buvo nuo pat pradžių. Kad žmogus dalyvautų savo valstybės. Trečiasis ordinas juk ir buvo dėl to sukurtas, kad pirmojo ordino tokia buvo jėga, kad pradėjo griauti socialinį visuomenės struktūrą ir žmonės mesdavo savo darbą, mesdavo šeimas, eidavo į vienuolynus. Ir Šventas Pranciškus, šventos dvasios, mes manome, įkvėptas, priėmė tokį sprendimą, kuris buvo unikalus ir pirmas žmonijos istorijoje sukurti tokį ordiną, kuris būtų pasaulietiškas ir vienuoliškas, suderintų šitos du pradus. Nes, kaip žinote, pranciškonas tretininkas, jis yra vienuolis bažnyčiai, pasauliui yra pasaulietis. Tai yra, jisai atitinka ir vienus, ir kitus reikalavimus. Paslaptingas šaltinis. Iš jo ir pašaukimas, ir jėgos pašaukimų išpildyti. Adoracija. Visi susirenka garbinti švenčiausiai sakramentą, patį Jėzų Kristų. Tyloje nutiesti tiltą tarp jo ir savo širdžių. Kiekvieno katalikiško renginio kulminacija – šventosios mišios. Tai reiškia tikėjimą, kad Kristus yra visako centre. Dievas yra visako įkvėpėjas. Bažnyčia pasikliauja juo.
Tenuvelka nuo tavęs Dievas senąjį žmogų su jo darbais ir te nukreipia tavo širdį nuo pasaulio tuštybių, kurių atsižadėjai, priimant krikštą. Tepvelka tave Dievas naujų žmogumi, kuris yra Dievo paveikslų sutvertas pilnoj teisybei ir šventume. Tepjuose tave Dievas tyrumo juosta ir te užgesina tavyje piktus norus, kad tavyje pasiliktų susivaldymo ir skaistybės dorybė. Negali likti nepastebėtas trečiojo Pranciškaus ordino vaidmuo Lietuvos istorijoje. Jam priklausė ir karalius Jogaila, ir Barbora Radvilaitė, daugelis didikų meno mecenatų. 19 amžiuje vyskupas Motiejus Valančius organizavo visą knygnešių tretininkų tinklą. Degančią žvakę Kristaus šviesą kaip savo nemirtingumo ženklą. Tavo vardas trečiajame ordine bus brolis Benediktas. Ordinas davė Lietuvai ne vieną aukštą dvasininką. Tarp jų ir prelatas Mačiulis Maironis, ir kanauninkas Tumas Vaižgantas, ir kiti. Dar galima pasakyti, kad prieš antrąjį pasaulinį karą Lietuvoje buvo apie 50 tūkstančių tretininkų. Dabargi Šventojo Pranciškaus pasauliečių ordinas atsikuria.